naktį, tai prašyvo, daug keliavo, pasiklydo. Kokios sūrios šiandien rasos, kokios šiandien rasos.
Andrėjus Slavinskis. Aš nekraujuočiau, aš nekariaučiau, jei ne tos skyrios, jei ne ten paukščiai. Kraujo neliečiau, jei nemylėčiau, jeigu tėvų vaikų nemylėčiau, jei su broliais aš nebendraučiau, jei prie jų kamo nebesiklaušiau. Argi būt kritę, jei nebilėję, argi būt kritę.
Ah?